sėdėjo visiškai nugarą į sektorių, tai net nelabai mačiau, ką visas varžovės daro. Ir tik vėliau, kai kažkaip pradėjau judėti, žiūriu, kad nelabai kažkas peršūko. Ir tada susidomėjau, kokia yra situacija sektorija. Tuo metu nuėjau pasižiūrėti pas varžybų teisėją, koks yra protokolas. Ir pamačiau, kad aš vienintelės peršūkus. Ir tada prasidėjo tos mintis, kad negi to gali užtekti, pasirodote. Iš tiesų nėra labai lengva šokti tokiom oro sąlygom, kai yra tropiniai lietus, liūtis ir vėjai, nes iki nežinau, kokio greičio net vėjas buvo. Tai kai taip nėra sunku, be abejo, pergalė yra kažkas fantastiško, iš tiesų panašaus rezultato, gal ne rezultato, panašaus pasiekimo ir vykau šičia prieš 4 metus laimėjau sidabrą, tai norėjusi kažko galbūt geriau, ar apskritai tiesiog vėl galbūt medalio. Ir taip labai smagu ir visiškai nesvarbu yra kokio lygio yra varžybos, svarbu kaip tu sudalyvauji, kokią vietą užimi ir vėjo sąlygos, oro sąlygos buvo tikrai tragiškos, tai manau padariau tai, ką galėjau. Grįžtu rytoj į Lietuvą per savo gimtadienį kaip tik, tai net nelabai turbūt turėsiu laiko švęsti, bet nes 16 dieną išskrendu į Monaką, deimantinės lygos varžybas, tikiuosi, kad oras tam bus geresnis. O šiaip vėliau turėsime porą savaičių stovyklą, kur ruošimės Lietuvos čempionatui ir pasaulio čempionatui. Tai vėliau laukia Lietuvos čempionatas ir pasaulio.